žmogus per karantiną po mėnesio sėdėdamas vienas neturėdamas ką veikti. Kai turi objektų ir nori ką veikti, na taip, sugalvoju pasigaminti Lake Doctors kaukę. Tai suprojektavau visą, kad pati kaukė tilptų kiek įmanoma didesnę spausdintuvo, nes jį vis tiek darbiškai per maža reikėjo virt vandenį, kad galėčiau ją praplėsti. Tai dar kažkiek užsideda. Kas įdomiau, tai stikliukai ant kaukės padaryti iš saldainių dėžutės išpjovau tiesiog. Ant akių yra skylės, kad kvepuojant jie neužgaruotų. Kas dar įdomesnė. Nu, praktiškai niekada daug nebent turėt klausimų, kaip darė. Praktiškai tokios kaukės, kaip ir medicininės, apsaugo kitus nuo savęs. Jei, pavyzdžiui, jų čiaudėtum, kitas žmogus neapčiaudėtum. Tai išeit su jie į publiką ne jau tiek nedrįsau. Na, neturėjau kur tiek eiti. Irgi gera idėja. Tai,